Labą dieną, sveikinu visus susirinkusius į Respublikinį trumpametražių filmų festivalį Aš plius miestas lygu kinas. Jau 12 rudenį, taip pat ir kino sezono pradžią, sutinkame kino centre Garsas, kuris po šios vasaros tapo dar ypatingesnis. Nuo šiol kino mylėtojai, kino mėgėjai galės džiaugtis ne tik išskirtinės kokybės repertuaru, tačiau ir naujomis ergonomiškomis kėdėmis galite jas žinoma ir išbandyti. Aš plius miestas lygu kinas festivalis prieš 12 metų startavęs kaip vienas iš Panevėžio miesto gimtadienio renginių, tapo žinomas visoje Lietuvoje. Festivalis kiekvienais metais plečia savo dalyvių geografiją ir kūrinių konkursiniai programai sulaukiame iš visos Respublikos. Tikrai šiais metais džiaugiamės galėdami pristatyti jums ir parodyti filmus nuo pat Klaipėdos iki Utenos. Žmonės tikrai domisi, siunčia filmus, o mes juos kruopščiai rinkame ir šiandieną jums parodysime. Šiemet sulaukėme filmų, kurių temos aprėpia itin įvairius aspektus, įvairias nuotikas, pasaulėjautas bei pasaulėžiūras. Didelis dėkui pagrindinių prizų steigėjai, Aizdil. Iš tikrųjų, ši kompanija parėmė mūsų renginį įsteigdama tikrai šių dienų tendencijas atspindinčius prizus. Tai yra išmanus, visi išmanus prizai ir tikėkime, kad filmuojant kai kas ir praversijos. Dalyvius Joti Mokis, Molainių žirginas. Na, o į nuotikius pasinerti jūs kvies Escape Room Panevėžys. Ačiū tariame ir informaciniams remėjams, bei draugams. Panevėžio tinklapiui Panevėžė Info, Aukštaitijos internetinėje naujienų agentūrai AINA, naujienų portalui Paninfo bei jūsų Panevėžys. Kruopščiai atrinktus darbus pamatysite jau visai netrukus. Na, o pristatysiu taip pat ir pagrindinius remėjus. Festivalį Aš plius miestas lygu kinas finansuoja Lietuvos kultūros taryba ir Panevėžio miesto savivaldybė. Tad kviečiame į sceną Panevėžio miesto mero pavaduotoją Petrą Luomaną, kuris tars sveikinimo žodį bei atidarys festivalį. Ačiū gerbės Mandai. Sveiki gyvi panevėžiečiai, švenčiantis miesto gimtadienį. Kadangi renginių daug ir įvairūs, vieni stebi šokius, bet manau, kad čia patys, kaip sakyčiau, trumpometražio kino fanai. Kitaip nebūtų jūsų čia salė. Aš truputėlį pasidomėjau, o tas trumpometražis filmas, kada jis atsirado ir kas jame maždaug. Čia mes diskutavom su viena gimnazistė, sakau, ar įmanoma per trumpą laiką, rodoma ekrane, atskleisti turinį. Jis sako, aš manau, kad taip. Ir aš manau, kad taip. Čia kaip ir romanas, gali būti daug puslapių, bet esmė, na, kažkur pasakoma, nelabai aiškiai, arba ne to, ko mes tikimės. Ir gali būti savo apimtimi labai trumpas, tačiau mes suprantame, ką norime pasakyti. Tai toks amerikiečių aktorius buvo Davis Gerudas, jis gyvenęs 19 pabaiga, 50 metais. Jis iš viso yra vaidinęs tik 6 meninėse filmuose, tačiau trumpa metražiuose virš 100 filmų. Amerikoje buvo šitie filmai maždaug nuo 20 iki 40 minučių, bet nuramino Europoje maždaug 15 minučių ilgiausias trumpametražis, bet kaip aš įsiaiškinau, šiandien nebus net 15 turbūt minučių, ar taip? Ne. Tai taip, kad neprailgs, siūlau labai įdėmiai žiūrėti, nes jūs nuspręsite irgi kam atiduoti pirmą vietą, antrą, trečią, apdovanojimai, ir tiesiog palaukti, nepabėgti pažiūrėjus tų filmų. O dabar norėčiau skelbti šio gražaus renginio atidarymą ir jiems visiems gerų emocijų.
Taigi išgirdome fanfaras, renginys atidarytas, visiems linkiu nuo geros nuotaikos, tačiau koks konkursas, koks kino festivalis gali būti be komisijos. Šiais metais, kaip ir kiekvienais metais, turime ypatingai kompetentingą komisiją, kurios narius aš dabar jums ir pristatysiu. Komisijos pirmininkas. Sidabrinės gervės apdovanojimą už geriausią operatoriaus darbą pelnęs meistras Algimantas Mekudėnas. Panevėžio fotografų draugijos pirmininkas, parodų autorius, daugelio nacionalinių bei tarptautinių fotografų konkursų nugalėtojas Orlandas Butkus. Įtakingo kino naujienų tinklapio kinfo.lt deleguota kino reporterė Salvija Vaičekonytė. Taigi komisija atliks iš tikrųjų svarbų darbą, jie įvertins jūsų peržiūrėtus matytus filmus. Na, o dabar pakalbėsiu apie kitą dalį, kurią galbūt ne visi matėte, ne visi žinojote apie tai. Tačiau 12-asis respublikinis trumpametražių filmo festivalis susideda ne vien iš šio renginio. Kiekvienais metais kino centras Garsas organizuoja Aš plus miestas lygų kinas dirbtuvės. Šiais metais dirbtuvių metu buvo sukurti du filmai – Žalesis cukrus bei Totemas. Dabar juos ir pamatysite. Iš karto po šių filmų dviejų matysite festivalio konkursinius metus. Tie du filmai, Žalesis cukrus bei Totemas, nėra konkursinėje dalyje. Juos pažiūrėsite, įvertinsite, kaip jaunimas stengiasi kartu, kūrė, gyveno ir sukūrė šiuos darbus. Tačiau konkursinėje dalyje dalyvauja kiti filmai. Nepamirškite, mėly žiūrovai, atiduoti savo balsą labiausiai patikusiam filmui. Kaip tai padaryti? Ateidami į salę gavote po balsavimo biuletenį. Kiekvienas rankose turite balabelį, kuriame surašyti visi konkurse dalyvaujantys filmai ir režisieriai eilės tvarka. Tad po filmo jums tereiks apibraukti jums labiausiai patikusio filmo numerį. Na ir filmą tiesiog padarykite taip, kad suprastumėte. Taip išrinksite, kam atiteks žiūrovų simpatijų nominacija. Tai iš tikrųjų svarbi konkursų dalis. Po filmų pusė minutėlės pertrauka, kol komisija suskaičiuos savo balus, kol suskaičiuos jūsų balsavimą. Tuomet paskelbsime nugalėtojus, tačiau per pertrauką jums gros ir dainuos jaunimo grupė Marabu Band. Taip, gero žiūrėjimo ir gerų įspūdžių. Taigi, matėte 10 konkursinių filmų. Kaip jau ir minėjau, filmai buvo išties įvairūs nuo dokumentikos iki veiksmo filmų, nuo animacijos iki OMG. Taigi, dabar prašysime jūsų balsuoti. Savo turimuose lapeliuose pažymėti jums labiausiai patikusi filmą ir tuomet padarysime trumpą pertraukėlę. Jos metu koncertuos grupė Marabu Band, o po jos maždaug pusę valandos pertraukėlę, o po jos kviečiu sugrįžti ir paploti dar kartą filmų kūrėjams, kuriuos ir apdovanosime tuo metu. Taigi, į sceną kviečiu Marabu Band.
Taigi džiaugiamės sulaukę komisijos vertinimų. Iš tikrųjų sunkiai ir kruopščiai svarstė dėliojo skaičiukus, pliusiukus. Kas giverčiausias yra laimėti šios dienos pagrindinius prizus. Taip pat ir suskaičiavimo jūsų žiūrovai simpatijas. Prizus, žinome, įteiksime netrukus, tačiau norėčiau dar kartą paminėti ir sukviesti į sceną visus filmų kūrėjus. Labą dieną, subištieną. Šiandien Panevėžio gimimo diena. Sveikinu jūsų gražaus miesto, gražia švente. Ačiū grupiai. Nuvedė mane į jaunystę, polarizuotus ciklus gerai atliko ir savo kabalus. Puiku, festivalis pavyko. O man tas labiausiai patiko, kad labai arba gerai atranka padaryta, tik 10 filmukų, nu, konkrečiai mūsų darbo, o ne 58, kur galvai ištinsta. Tai va, visi filmukai yra geram, normaliam lygiai, sakyčiau, visi jie yra verti dėmesio ir apie juos būt galima šnekėti, nu, o prizus jau mes, kaip sakyt, padalinom, pirmas, antras, visas vietas, kas mum atrodė, nu, geriausiai, tobuliausiai, kinematografiškiausiai padaryta. Nemanau, ar čia verta man apie kiekvieną, o sakau, jie visi buvo lygyje, normaliam, kaip mėgėjau, sakykim, tai šiukšlyno nebuvo, suprantat, nes kartais būna tokių bereikalingų, kur nu, komisija tik laiko gaišinimas, o jų galėjo ir nebūti festivalį. Tai va, ačiū jum, gerai dirbate, vat ir Klaipėdos kraštas, ir Panevėžio, kinšikai. Tai va, tai tiek žinių, aš manau, neverta čia apie kiekvieną kažkaip trumpai, jeigu norėsit, galėsim va, po uždarimo. Jeigu mano nuomonė jau įdomu, kas gerai, kas blogai, ko trūko, bet sako, visi yra lygyje ir ačiū išdėmėsi, perduodu. Ačiū komisijos pirmininkui. Kągi, pradėsime apdovanojimą svarbiausią šio renginio dalį, žinoma. Taigi, pirmiausia, norėtumėm įteikti specialų į prizą. Įvertino šio garbingo komisija taip. Už tautinės tapatybės skatinimą. Tai būtų Klaipėdos saviraiškos mokslė. Klaipėdos jaunimo saviraiškos borelis Febas ir jų filmas Mažosios miesto paslaptys. Aplokime. Ar turime jų atstovų šiandien? Mėly žiūrovai, iš tikrųjų buvom labai mum malonu, komisijos grandas, mūsų pirmininkas, labai sutapo nuomonės. Jūs matėte tą filmuką apie legendas ir aš manau, kad tai labai svarbu. Tai skatina domėjimąsi etnokultūrą, domėjimąsi mūsų šaknimis. Ir manau, kad šitie nuostabus kūrėjai to filmuko, jie tikrai su jų režisieriumi ir toliau tą darys. Tai yra iš tikrųjų labai svarbu. Ta pripažino gerbiamas pirmininkas Lygimantas. Todėl man būtų didelė garbė įteikti tokį tai reiks mums išsiųsti paštu. Ar nėra klaipėdiečių? Nėra. Bet tikrai jiems verta paploti. Tikrai. Taigi dar kartą paprašysime mūsų vicemero įteikti dar vieną prizą. Tai būtų specialus Panevėžio miesto savivaldybės prizas. Va, įteiksime diplomą, o filmas laimėjo Avoj, Benas Venskaitis. Nenoriu būti labai įgyrus, kuo šitas filmas sužavėjo mane. Benas Venskaitis. Jis čia?
Benai, avai, kur jūs? Iš tikrųjų, labai aktuali tema. Turim susimastyti, kur geriau, ten ar Lietuvoje. Kur mes turim čia kurti savo šalį, kad jį būtų gražesnė, kad jį būtų, na, paprasčiausiai būtų trauka kitų šalių turistams, kam tikrai. Mes patys galime tą daryti ir čia, Lietuvoje. Tai labai aktualus tas filmas, manau, ir mes nutarėm, kad būtent mūsų miesto savivaldybės prizas atitenka onai Benai Venskaičiai. Filmai Avai. Trečiąją vietą laimėjo filmas Square. Jį atsiuntė Arminas Šalkauskas. Kas ir patiko šitam filme, kad yra perteiktas labai įdomiai, puikiai menininko portretas. Va, aišku, kaip fotografas, man tai šis. Dar labai, bet tas neturi reikšmės. Svarbiausia buvo įdomiai ir natūraliai perteiktas portretas. Kitoks Tomas Bliūdžius. Tomo nėra. Kągi labai apgailestaujam, bet žygiuosim toliau. Turim prieš pat didįjį finalą, turim dar vieną nominaciją, tai yra žiūrovų simpatijos. O kadangi jau taip iš eilės mes šitos prizus eilutę tokia ir dalinam, tai kviesiu vieną iš jūsų patį drąsiausią įteikti žiūrovų simpatijos prizą. Žiūrovų simpatijos nominacija laimi laiko mašina Andrejus Filivonis. Ačiū. Ačiū žiūrovai, ačiū laimėtojui. Taip, pabūkit kartu su mumis, kaip renginio dalis, nusifotografuosim visi kartu. Na ir kągi, komisijos pirmininkas apdovanos pirmąją vietą mūsų šio vakaro patį verčiausią filmą. Mintinai žinau ir nu atspėkit, kas geriausias. Laiko mašina. Jis apsvarsia. Pirmoji vieta ir Grand Prix, Oskaras ir Palio Šitelė ir Liūtas, viskas kartu atitinka jai. Filmas tikrai profesionaliai padarytas, galiu pagirti, tikrai stipriausias kinas ir įdėta darbo, ir jis yra kinematografiškas, tai yra kino kalba. Operatoriaus darbas yra geras, tikrai tvarkingas, nu, vienu žodžiu, ką čia ir pridursiu. Tai sėkmės, darykit toliau, dar geriau. Prašome prieiti visą komandą, matome čia ir kareivius, ir galbūt aktorių daugiau čia yra. Prašom, tai bendra nuotrauka, kuo daugiau to smagiau. Va kokie vyrai pabuvo šią sceną. Prašom.